Pokalbis su dienos svečiu. Rezu eteryje prasidėjo laida Pokalbis su dienos svečiu ir šį kartą Rezu radijo studijoje iš tiesų yra daug puikių viešnių. Laidoje svečiuojasi Giedrė Brazlauskaitė, Šiaulių turizmo informacijos centro direktorė, Ramutė Pilipienė, kūno kultūros ir sporto skyriaus vedėjo pavaduotoja ir Šiaurės Lietuvos kolegijos vadybos ir ekonomikos katedros vadovė Sigita Gintilaitė. Taip pat Dalia Dargienė, Šiaulių moksleivių namų, teatro studijos kompanija Šauni režisierė ir Šiaulių universiteto edukologijos fakulteto dėstytoja. Labadiena. Labadiena. Daug puikių ir tikrai nuotaikingai nusiteikusių viešnių viešė Rezu radijo studijoje. Aš noriu paklausti, ar jau pasiruošėte Šiaulių miesto gimtadieniui? Esame pačiam įkaršti rengimosi, viskas organizuojama, derinama, meldžiama gero oro. Vienu žodžiu, mes esam dabar kaip ant bangos. Tai galbūt jau viskas suderinta, belieka tik gero oro ir tikėtis. Bus geras oras, o derybos vyks, manau, iki paskutinės sekundės. Taigi esate iš tiesų keturių skirtingų organizacijų atstovė. Susiburtė bendram tikslui būtent Šiaulių dienoms. Galbūt pirmiausiai pakalbėkime apie Šiaulių turizmo centro renginius. Kur vyks, kokie pagrindiniai renginiai, pagrindiniai akcentai? Galbūt pradėkime nuo gyvosios Šiaulių istorijos. Taip, pats įdomiausias, bent man taip atrodo, mūsų šių metų renginys, kuris sujungs daugiau nei 50 įstaigų į bendrą tokią inscenizaciją miesto bulvare, kada mes tenksimės parodyti visiems šiauliečiams, svečiam Šiaulių miesto istoriją. Ją rodysime 16 dieną. Nuo 17 valandos vakaro iki 19 valandos vakaro miesto bulvare. Visa istorija pradės pasakotis tarsi nuo Šiaulių miesto amfiteatro iki pat Šiaulių dailės galerijos. Kokia forma bus pateikta būtent Šiaulių istorija? Jau pats pavadinimas sako gyvoji Šiaulių miesto istorija. Aišku, ta forma visiškai nėra nauja ir jinai naudojama edukacijose, Aušros muziejaus ir apskritai populiari. Tik galbūt apimti šį kartą yra tokia nemaža, nes iš tikrųjų tiek įstaigų mokyklų. Ir kad būtent Šiaulių istorijos momentus, kai kuriuos parodyti vyksme, arba bent pabandyti įsijausti, pabandyti susipažinti, nes tie dalyviai, kurie dalyvauja tuose įvykiuose, tai jie nori, nenori, skaito apie tai, domisi tuo, gilinasi, kaip pavyks tai realizuoti ir įgyvendinti, tai čia tikrai šitam vyksme bus labai daug improvizacijos. Neįmanoma visų tų, kaip sako, mozaikos elementų surikiuoti taip, kad jie čia tikrai nebus, žinot, spektaklis, kuris turės pradžią aiškę. Mes nuo sąšaukos ir atgyjimo paveikslo pradėsim ir vieną kartą pakartoja visą veiksmą, dar antrą kartą pakartosim, kad žiūrovas galėtų dalį istorijos pažiūrėti pirmąją valandą, o kitą dalį suspėtų pamatyti kitos valandos metu. Tai vat tas rėmas yra toks, bet tai, kas vyks, tai tikrai labai daug bus improvizacijos. Ir tie visi pasirodymai skirtingi, skirtingai žmonės supranta tuos įvykius. Ir mes labai norėtume žiūrovus, kaip čia pasakyti, pasidalinti savo ir tokiom organizatorių baimėm, kad žiūrovai nenorėtų iš mūsų tokių labai tikslių detalių, nes iš tikrųjų sutikslintas detalės be galo sunku. Tai yra tiesiog priminti tam tikrą įvykį. Ir aišku, visų įvykių Šiaulių miesto istorijoje neįmanoma čia priminti, bet tai, ką jūs pamatysit, jums tikrai primins Šiaulių miesto istoriją. Vien tai, kad pavyzdžiui, mūsų senoji Valerijono vaistinė, jinai taps vaistinė aptieka, kuri tarpukariu egzistavo. Taip. Ir rengs kažką panašaus, apsirengs to laiko rūbais vaistininkės. Ir daug va tokių, čia toks vienas tik paminėjimas. Visur stengsimės tai parodyti. O kodėl nuspręsta būtent istoriją atkurti bulvare? Buvo mintis, kad būt gal konkrečiose vietose, kur vyko tie istoriniai momentai, bet mes kažkaip šį kartą pagalvojom, kad tegul būna taip tokia, panorama tokia. Ir mokyklos būrėsi, gimnazijos, mes būsim kaip bendruomenė visi vienoje vietoje tokioje, va tais šiaulietis per tą bulvarą ir jisai bus toks atgyjęs.
taip kažkaip pamastyti. Jo, ir svarbiausia, kad vis tiek busim vienoj gyjoj, busime tame bulvare, kurį turim labai gražų. Mes jau keleri metai planuojam ir vis sakom, kaip čia reikia atgaivinti tą bulvaro. Tai ir parodysim, kad va, tokiais gražiais žaidimais, inscenizacijom, dainom, spektakliukais galime praturtinti jį ir galbūt tai bus ne paskutinį kartą, kada mes tai darysime. Ir svarbiausia yra, kad mes kviečiam šiauliečius ne tik žiūrovais būti, bet kad pasirinkti laikotarpį, spaudoje bus tie laikotarpiai paskelbti ir patiem apsirengti to laikmečio rūbais detalėm to laikmečio ir ateiti į patinkantį laikotarpį, kad irgi veiktumėt kartu su mumis. Aišku, mes tai yra mūsų pati, nu, tokia svajonė. Ir jeigu bent atsiras 500 šiauliečių, kurie įsijungs su savo aprangom, tai tada tikrai gyvo istorija. Dalyse norėtum 777 šiauliečių, kurie, pavyzdžiui, į Rusijos imperijos miestą arba tarpukarį ar sovietmetį ateis su tam tikra šukuosena, gal karoliais, gal rankine, kažkokia ar pirštinaitėmis ir vaikščios tame etape. Apie visą tai galima, aišku, rasti daugiau tinklalapyje, kurioj vietoj bus, kuris laikotarpis mes patalpinsim turizmo informacijos centro tinklapyje. Aišku, taip pat bus prie Šiaulių dienos 77 tinklalapyje. Galbūt visai ir įmanomi skaičiai, 777 nėra tiek daug, kiek atrodo iš pirmo žvilgsnio. Šiauliuose gyvena tikrai nemažai žmonių ir tikrai daug iš jų yra labai iniciatyvių, kurie norės prisijungti, to net nebejojo. Tikrai taip, jau dabar turim vieną organizacijų virš 50, tai jau taip skaičiuokim, 600 mažiausiai žmonių jau inscenizuos, o dar ateis tiek, tai bus labai įdomu. Tai tikrai ne vienas renginys, kurį organizuoja būtent Šiaulių turizmo informacijos centras. Kiek žinau, bus visai ir įdomus sėkmės skrydis oro balionu virš šventinės eisenos ir miesto. Papasakykite apie tai plačiau. Taip, tai iš tikro labai kviečiame šiauliečius pasinaudoti išskirtinę istorinę galimybę skristi virš Šiaulių dienų atidarimo eisenos. Kaip žinome, penktadienį vakare vyksta atidarimo tokia eisena, kada visos mokyklos, įstaigos ir motorizuota ir visi bus pasipuošę geltonai ir bandysime vaizduoti geltoną spindulį. O tie, kurie užsisakys skrydį, jie pamatys visą tai iš paukščio skrydžio. Galės nufotografuoti, nufilmuoti ir tai bus tikrai istorinis momentas. Ir dar kas svarbiausia, kad skris su vienu didžiausiu Europoje oro balionu, kurio krepšė, kuris apačioj kabo, telpa net 16 žmonių. Tai galima organizuoti kompaniją ir užsisakinėti pas mus ir skristi. Manau, kad tai bus įspūdinga. Be viso to labai kviečiame šiauliečius atvykti į mūsų susitikimų miestelį. Tai jau tradicija yra prie Višinskio aikštėje, prie Valerijono būtent vaistinės, ketvirtadienį, penktadienį ir šeštadienį, rugsėjo 19-21 dienomis, vyks susitikimų miestelis, kur stovės nameliai ir juose susitiksite su švietimo įstaigom, neformalio švietimo įstaigom, sporto įstaigom, toliau įvairiom organizacijom. Taip pat šeštadienį atvažiuos Latvijų labai daug įvairiausių organizacijų, kurios pristatys, ką galite pamatyti Latvijoje, kur nuvažiuoti. Žodžiu, kviečiam susitikti, pabendrauti ir kažką naujo sužinoti. Kai daug informacijos, galbūt dar kas nors yra organizuojama. Organizuojame be viso to dar aišku šeštadienį prie mūsų keliaukstų šokių. Kviečiame šeštadienį prie turizmo informacijos centro ateiti, pasižiūrėti įvairiausių šalių šokių stilių, juos mūsų tame renginėje dalyvauja įvairiausiai šokių kolektyvai, kurie nuo 3 valandos po pietį iki 7 vakaro šoks ir linksmins visus svečius. Na ir pabaiga, tai iš tikrųjų kas yra jau vykdoma senai, bet atidarinėsime būtent rugsėjo 19 dieną interaktyvėje Kaštono alėja. Tikriausiai vaikščiantis bulvare ir toje vietoje pastebėjote pokyčius Kaštono alėjoje, sutvarkėme soliukus, kad būtų galima patogiai ir švariai sėdėti, bet svarbiausia tai yra tai, kad kartu su Dailės galerija mes įgyvendinam projektą Akademija EU, vadinasi toks projektas, kuris integruoja jaunimą kartu su profesionalais piešti ant didelių
plokščių ir juos eksponuoti kaštono alėjoje, taip papuošiant būtent kaštono alėją ir padarant ją jaunimui patrauklią vietą. O priemonės, noriu paklausti apie priemonės, bus paruoštos, ta prasme, galės ateiti jaunimas ir jau rodyti savo meninius sugebėjimus? Šiuo metu jaunimas piešia jau ant kartonų tų, o tą atidarimo dieną paliksime vieną plokštę, kur bus galima kiekvienam ateiti, prisijungti ir įsiamžinti kaštono alėjoje savo ranką, piešinių, šypsenėlę ir taip toliau. Kitaip tariant, galės kiekvienas norintis palikti savo dalelę kaštono alėjoje. Taip, tikrai taip. Taigi ačiū Jums už pokalbį, mes visai netrukus pratęsime šį pokalbį ir pakalbėsime, aptarsime dar labai įdomių dalykų, būtent skirtų Šiaulių miesto gimtadienio proga. Pokalbis su dienos svečiu. Rezo eteryje tęsiasi laida pokalbis su dienos svečiu. Šį kartą tikrai daug viešnių viešia Rezo radijo studijoje ir mes kalbamės apie vieną įsimintiniausių drįstų teikti šių metų renginių, būtent Šiaulių diena 777. Metas pakalbėti apie sporto renginius, vyksiančius būtent šios šventės, didelės šventės metu. Kokie jie, kur vyks pagrindiniai renginiai, galbūt pagrindiniai akcentai? Išties šiais metais, švesdami Šiaulių miesto 777 gimtadienį, norėjome kitokio formato sporto renginių. Iki šiol, švesdami šį gimtadienį, mes darydume renginius skirtus tik sportininkam, o šiais metais išties norėsime traukti visų amžiaus grupių miestiečius, tiek vaikus, tiek suaugusiuosius, kurie galės save parodyti, save išbandyti įvairiose varžybose ar renginiuose. Tai aišku, startuosime pirmąją Šiaulių dienų dieną, rugsėjo 16 dieną, tai Šiaulių miesto vaikų diena, kur ir vadinsis mūsų sėkmės pradžia. Ir pradėsime labai gražiu renginiu šventinę mankštą Būk sveika Saulės mieste, nes mes ir žinom, kad miesto gimtadienio šventės šūkis yra sėkmės Saulės mieste, tai tiesiog gražus palinkėjimas. Ir ši šventinė mankšta vyks 10 valandą skverelyje prie Šiaulių savivaldybės, tai Aušros alėjos ir Tilžės gatvių kampe. Iš tiesų šventinė mankšta jau nebe pirmą kartą bent jau šiemet organizuojama. Taip, šventinės mankštas ar mankštas skirtas senjorų dienai, skirtas sveikatos mėnesio renginiams, organizuojama kasmet, o šiais metais būtent šitą mankštą kviečiame įsijungti visų bendrojo lavinimo mokyklų mokinius. Ir manom, kad tikrai suras savo erdvę kiekvienas atėjęs į šią mankštą. Aišku, mūsų siekis yra kuo didesnis dalyvių skaičius. Po to tą dieną prie Didždvario mokyklos už mūsų pėsčiųjų bulvare, prie Dailės galerijos, toj erdvėj vyks įvairūs Šiaulių miesto bendro lavinimo mokyklų pasirodymai. Na, o mūsų Antano Sireikos krepšinio akademija nuo 11 valandos kvies iki mokyklinių įstaigų vaikučius dalyvauti krepšinio įvairiose rungtyse. Na ir aišku, profesionalūs treneriai suteiks jiems konsultacijams, kaip reikia teisingai varyti kamuolį, juo žaisti ir visi turės galimybę išbandyti baudų metimo konkursą. Na, o baudų metimo konkurso dalyviai gaus bus apdovanoti Antano Sireikos vardiniais saldainukais. Dar noriu paklausti, ar prieš dalyvaujant būtent sporto renginiuose reikalinga išankstinė registracija? Vienuose renginiuose reikalinga išankstinė registracija, tačiau tikrai į visus renginius bus priimami sportininkai ir atėję paskelbta laiką, kada vyksta registracija. Bet į šitą 16 dieną renginį krepšinio akademijos darbuotojai kviečia registruotis atėjus į vietą. Ir išties, jeigu ir pasipildys ir prasidėjus tam renginiui, kadangi tai nuo 11 valandos galės bet kuriuo momentu pasijungti, tai nereikia organizuotojo vesti vaikučių, nešti paraiškų, atėjai, panorėjai, užsirašiai ir dalyvauji. Aišku, krepšinio akademija, kadangi gyvuoja nepilni metai, tai jie yra jau įsigyja savo talismaną ir tas talismanas yra meškutė ir tuo metu prašys visų dalyvaujančių ar bulvare esančių žmonių ir žiūrovų rinkti tai meškutė į vardą. Ir taip galvojam, kad tai bus tos meškutės, to simbolio, netgi inauguracijos. Šitos akademijos toks yra siekis. Po to
šeštadienį žmonės kviesim pasižiūrėti kitų gražių reginių, tai atletinio fitneso turnyrų Iššūkio taurė ir jis yra skirtas Šiaulių miesto kultūrizmo 45-mečio ir sporto klubo Elada 35-mečio paminėti. Beje, kaip ir sufleruoja šitas pavadinimas, kad Lietuvoje kultūrizmas, fitnesas yra kultivuojamas jau 45 metus, tai čia bus galimybė pamatyti, pakalbėti ir tiesiog padėkoti pirmiesiems kultūrizmo pradininkams. Na, o mūsų klubų geriausiai atletai ar pareiškia norą dalyvaus tam tikrose rungtyse. Ir be abejo, organizatoriai labai kviečia visus žiūrovus įsijungti į labai paprastą rungtį, ir kurus bus galima laimėti išskirtinių prizų. Tai atletinio fitneso varžybų rungtis atsispaudimas nuo grindų arba atsispaudimas nuo pakilos. Moterims palengvinta rungtis, atsispaudimai nuo grindų, o vyrams nuo soliuko, nuo pakilos. Tai vėlgi, šitas renginys bus šeštadienį ir prasidės 16 valandą ir turėtų trukti panašiai porą valandų. Na ir aišku, šeštadienis tai yra pagrindinė Šiaulių dienų renginių diena. Tai mūsų vandens sporto šakų mylėtojai pakvies visus prie Talšos ežero išbandyti savo jėgas vikingų ir drago lenktynėse drakonų. Tai čia komandas kviečia organizatoriai registruotis iš anksto, nes į vieną valtį gali sėsti 12 irkluotojų, tai tada nori žinoti, kiek jau tų komandų bus. Na, kadangi renginys prasidės 11 valandą, tai iki 15 valandos startuos sportininkai ir klavimo regatoje, baidarių kanojų ir klavimo regatoje, o jau nuo 15 iki 17.30 prasidės mėgėjų. Tai kviečiam organizacijas jungtis į šitas rungtis, todėl kad tikrai tas irklavimas labai yra nuostabus. Ir toks vienas vienintelis išskirtinis dalykas, kad per Šiaulių dienas mūsų irkluotojai keis starto vietą. Ankstesnėse varžybose startuodavo nuo Lapės, šiek tiek atokiau nuo kranto, ir finišuodavo arčiau Ginkūnų dalies ežero, o dabar būtent startas bus nuo Ginkūnų pusės ir finišas bus prie Lapės. Taigi mes sakom, žiūrovai, kurie būtent tą dieną norės praleisti laiką prie Talšos ežero, jie galės pamatyti patį tą įdomiausia pačią dalį. Pamatyti, kaip finišuoja mūsų geriausiai sportininkai arba mėgėjai, kurie susiesi tas gražiasias mūsų valtis. Taip pat vyks tarptautinės dvejetų petankės varžybos pakrantėje nuo 10 iki 19 valandos. Nuo 11 iki 17 valandos bus energetinio labirinto išbandymas ir susitikimas su iniciatoriais, kur yra jau jis padarytas, bet tiesiog paprastomis dienomis žmonės atėjo paskaitė instrukciją patys keliauja to labirinto, čia šiuo atveju bus jiems paaiškinama visos subtilybės ir niuansai, detalės, kodėl, ką duoda tas labirintas, kodėl reikėtų jo apeiti ir kokios kitos teigiamos dalys. Na, nuo 13 iki 16 valandos ten pat senovės baltų patiekalų gamyba ir ragavimas. Tai čia bus Talšos ežero paplūdimyje, galės žmonės atėję į renginį paragauti troškinio ir košės, kuri bus gaminama pagal Šiaulių miesto aušros muziejus, išsaugota senovės baltų laikų receptą. Na ir kartu į bendrą renginį jungiasi jaunųjų gamtininkų centro žmonės, darbuotojai, ir jie nuo pirmos iki trečios valandos vėžins karietą žmonės, kurie norės ir jodinėti, galės pajodinėti žirgais. Tai čia šeštadienio renginys. Na ir aišku, Talšos ežero pakrantėje, mes žinom, bus baigiamasis koncertas ir šventinis ferverkas. Tai čia po visų šitų atrakcijų, ką paminėjau. Na ir aišku, kaip ir kasmet, mes sekmadienį, Šiaulių miesto gimtadienio dieną, visada darom tradicinį bėgimą ir šiais metais jis bus išskirtinis, todėl kad ir pavadinimą pasirinko organizatoriai išties puikų bėg su geriausiųjų septintuku. Žinom, kad šiauliečiai yra išugdę puikių lengvosios atletikos sporto šakos sportininkų, kurie dalyvavo olimpinėse žaidynėse ir šiais metais jie tikrai dalyvau šitame bėgime. O reikės profesionalami veikti mūsų gimtadienio skaičiuose esančią
distancija pridėjus nuliuką, tai 12 km 360 metrų ir kaip ir minėjau, ši rungtis bus skirta profesionalams, o mėgėjai galės jungtis į kilometrų ir 2 km distanciją. Ir aišku, visų laukia prizai, siurprizai ir visokios kitokios dovanos. Aišku, smagu tai, kad ir manom, kad tik to dėka ir pritrauksim didesnį dalyvių skaičių, todėl kad šį renginį mūsų organizatoriai savo kompetencijos dėka ilgų metų organizavimo patirtimi išsikovojo ir rašytas renginys yra į bėgimo asociacijos renginių kalendorių, kas įgalioja ir kas sudaro sąlygas dalyvauti didesniam Lietuvos bėgikų skaičiu, gali atvažiuoti ir kitų šalių, svečių šalių sportininkai, nes jie čia gauna įskaitinius taškus. Tai mano mūsų turimas prizinis fondas, turimos dovanas, šito renginio buvimas renginių plane tikrai prikvies galbūt ir visus 777 dalyvius. Ankstesniais metais sulaudom iki 200 dalyvių. Tai tokie mūsų pagrindiniai renginiai, sporto renginiai, kur kviečiam visus, jei nedalyvauti, tai bent palaikyti, stebėti ir, manau, pasidžiaugti visiems Šiauliuose vyksančiais sporto renginiais. Tai noriu paklausti apie tą geriausiųjų septintuką. Galbūt aiškios pavardės, aiškus žmonės, kurie priklauso tam geriausiųjų septintukui ir su kuriais turės garbės šiauliečiai bėgti. Šiandien mes tikrai žinom, kad bėgs mūsų maratonininkė, Londono olimpinių žaidynių dalyvė Remalda Kirgytė, bėgs šių metų studentų universijados antros vietos laimėtojas Justinas Beržanskis. Manome, kad jau bus pasiruošusi mūsų maratonininkė Rasa Drazdauskaitė, 800 metrų bėgikė, Pekino olimpinių žaidynių dalyvė, Eglė Balčiūnaitė. Na ir dėl kitų pavardžių kol kas turiu staftel, todėl kad mieste daugiau olimpiečių ir nėra parengtų lengvatlečių, tai tada pagal registraciją matysim, kurie iš kitų miestų. Gali būti, kad ir Lobačevskė sulauksime šitoj trasai. Tai manom, kad pakankamai bus stiprių varžovų ir tie, kurie sumanys rungti šitoj 12 km 360 metrų rungty, turės didelę konkurenciją. Panašu, kad Šiaulių miesto gimtadienis bus tikrai įspūdingas tiek koncertų prasme, tiek renginių prasme, bet ir tikrai sportiškai energingai sutiktas. Mes pokalbį pratęsime visai netrukus po trumpos muzikinės pertraukos ir pakalbėsime dar truputį plačiau po pertraukos apie būtent Šiaulių miesto gimtadienį Šiaulių diena 777. Pokalbis su dienos svečiu. Dienos svečio laida tęsiasi rezidentėje, kalbame apie Šiaulių miesto gimtadienį ir dabar noriu pakalbinti Šiaurės Lietuvos kolegijos vadybos ir ekonomikos katedros vadovę Sigitą Gintilaitę, kuri papasakos mums apie dar tikrai šūsnį puikių renginių. Taip, Šiaurės Lietuvos kolegija siūlo tris ypatingai svarbius reikšmingus renginius. Vienas iš jų tai yra draugystės ir linkėjimų pynės pinimas, Saulės pynė 777. Kviečiame visus miestiečius ir miestus svečius prisijungti prie pynės pinimo, kadangi šiuo renginiu, šią iniciatyvą siekiame pasiekti rekordą. Nupinti 1500 metrų pynę. O kaip bus pinama ši pynė? Žaidimo principu. Kviečiame poromis pinti, jeigu neturite poros, ne problema. Visuomet bus kažkokia pagalba iš šalies, bus studentas, bus mokytoja, dėstytoja, kuri ir parodys, kaip visa tai yra pinama. Negaliu jums parodyti to dabar eteryje, todėl kviečiu visus ateiti pirmadienį, rugsėjo 16 dieną, 11 valandą, prie Dailės galerijos, kur ir pradėsim šitą pynės, nuostabios pynės pinimą. Atsineškit gerą nuotaiką, linkėjimus, kadangi būtent šitą pynę įpinsime tai, ką norime palinkėti savo miestui. Tuo pat būdu mes įsiamžinsime ir Šiaulių miesto istorijoje. Antras renginys, kuris vyks rugsėjo 18 dieną 20 valandą Šiaurės Lietuvos kolegijoje adresu Tilžės gatvė 20, tai yra Sauliaus Jankausko fotografijų paroda. Šiaulių miesto vardas, kaip žinome, kildinamas nuo 1236 metų mūšio ties Saulė, kuriame žemaičių kunigaikštis Vykintas apgynė savo teritoriją. Fotografijų paroda Šiauliai skirta parodyti, kas gi vyksta, kaip atrodo kunigaikščio Vykinto apginta žemė ir jo žmonės po 777 metų. Iškart po to, po valandos 21 valandą, kviečiame į mados, šokio, garso ir vaizdo performansą Švytinti naktis prie Šiaurės Lietuvos kolegijos.
Prašom dalyvauti. Kuo bus savotiška būtent ši švytinti miesto naktis? Galbūt išsiskirs tikrai iš kitų renginių. Labai švyties? Žinoma, mes švytiesim. Švyties pastatas, Šiaurės Lietuvos kolegijos pastatas. Bus daug jaunimo, daug pasirodymų, mados, beduoklių, muzikos, garsų, iniciatyvių, kūrybiškų studentų, kadangi labai įsitraukia į visą tai Šiaurės Lietuvos kolegijos renginių verslo vadybos studijų programos studentai. Taip kad kviečiame pasižiūrėti, ką mes galime, kaip mes atskleidžiame savo kompetencijas ir gebėjimus. Taigi tikrai daug įdomių renginių vyks Šiaulių mieste visai netrukus ir manau, kad tikrai daugelis iš jūsų galės apsilankyti ir bus sunku nepastebėti tiek daug renginių Šiaulių mieste. Dar noriu iš tiesų paklausti, kur galima rasti daugiau informacijos apie šiuos renginius tiek sporto, tiek Šiaurės Lietuvos kolegijos organizuojimų, tiek žinoma turizmo centro. Aš norėčiau pasakyti, kad visa informacija yra nuolat atnaujinama, papildoma ir viską galima rasti tinklapyje Šiaulių dienos 777.lt. Ji yra specialiai sukurta šiam renginiui, ten talpiname visą informaciją, ją kiekvienas organizatorius papildo išsamesnį informaciją apie savo renginį, taip kad tikrai gausite viską. Be to yra, kas naudojate socialiniu tinklalapiu Facebook, ten taip pat yra nuoroda Šiaulių dienos 777 irgi yra papildomi straipsniai, nuotraukos apie renginius ir taip toliau. Aišku, įvairius lankstinukus, knygutes, kurios yra spausdinamos šiuo metu Šiaulių dienų programa, galite rasti kultūros centre, Šiaulių miesto savivaldybėje ir aišku turizmo informacijos centre. Juos turėtumėm turėti jau šios savaitės pabaigoje, galėsite paimti. Bet labai rekomenduojame tikrai naudotis internetu, nes internetinėje programoje bus daug daugiau informacijos, nuoseklesnės ir galbūt žemėlapį. Be viso to labai norėčiau papildyti visas kalbėjusias koleges, kad Šiaulių dienos yra ne tik bulvare, ne tik prie Talkšvos ežero. Visą tai galima pamatyti visame mieste ir labai linkime susidaryti savo kelionės maršrutus. Kalbėdami apie žemėlapį radome netgi saulės taką, saulės ratą tokį, jeigu pradėtumėt eiti, sakykim, nuo turizmo informacijos centro, tai eitumėt visą energiją, pamatytumėt bulvare, tada eitumėt link Šiaulių viešbučio, pasuktumėt rame gatvele ir nusileistumėt prie auksinio berniuko, tada ten pamatytumėt ir regatą, ir sportininkus, visą veiksmą gražią mūsų pakrantę. Paskui grįžimas link katedros ir vėl jūs išeinat į didžiulį masinį renginį. Ir taip galite net 7 ratus sukti. Ir tikriausiai jums labai pasiseks, nes jūs pamatysit viską, kas vyksta mieste. O kas negali dalyvauti renginiuose, tai kviečiame žiūrėti internetu, stebėti, nes būtent Šiaurės Lietuvos kolegijos medijų centras aktyviai stebės viską ir filmuos. Taip pat nenustebkite, jeigu gatvėje kas nors ir užkalbins ir visus reportažus dės į atitinkamą paskyrą. Tai yra internetinį puslapį Šiaulių dienos 777. Taigi gimtadienį tikrai atšvesime su griausmu. Belieka, baigiantis laidai, paprašyti palinkėti Rezdu radio klausytojams, galbūt pakviesti į artimiausius renginius ir puikiai atšvesti būtent miesto gimtadienį. Kadangi šie metai yra ne tik Šiaulių miesto gimtadienio graži sukaktis, 777 miestui, bet ir sveikatinimo metai. Tai aš norėčiau pasakyti ir palinkėti visiems šiauliečiams ir miesto svečiams būti patiems ypatingai aktyviems. Ir stengtis išnaudoti sudarytą galimybę vienu metu, tai rugsėjo 16-21 dieną, pamatyti tiek daug renginių ir reginių. Ir šiais metais išties yra begalė naujų dalykų, ko mes patys tikrai negautume. Tai ir Šiaulių istorijos pristatymas, ir sporto renginiai, kur žmonės gali patys įsijungti. Tad mano noras yra, būkim visi aktyvus ir kurkim Šiaulius mes visi kartu. Tad sėkmės visiems. Ačiū. Labai gražus buvo pasveikinimas, palinkėjimas. O aš gal nuo visos Šiaurės Lietuvos kolegijos palinkėsiu visiems šypsenų, nes mums jų labai reikia, ne? Ačiū. Na ir aš kaip turizmo atstovė ir kaip šiaulietė, kuri myliu savo miestą, labai linkiu visiems nebūti skeptikais, ateiti į miesto šventę gerai nusiteikusiais ir paprasčiausiai
jeigu jūs kvies kažkur sudalyvauti, ateiti ir dalyvauti ir paimti iš Šiaulių dienų maksimum, ką mes galim jums duoti, būti atviriem, nekritikuoti, o patarti galbūt. Ir aišku, labai linkime visur sudalyvauti ir sėkmės Saulės mieste. Ačiū Jums už linkėjimus, iš tikrai įdomų pokalbį, belieka padėkoti Jums ir už pokalbį, ir už linkėjimus, ir matau emocijos, tikrai puikios emocijos liesi per kraštus, ir susitiksime tikrai Šiaulių miesto gimtadienį, ir manau, puikiai praleisime laiką. Ačiū Jums ir iki. Iki.